Sveiki, mes gaminsime paukščių pieną ir tam mums prireiks kondensuoto pieno be cukraus. Uogienės tinka kuo rūgštesnė, kaip spanguolės, juodieji serbentai ar vyšnios ir tada paukščių pienas išeis gaivesnis. Taip pat želatinas. Visko formuosime tupervarę žiedų formoje ir plaksim su easy speed. 20 gramų želatinos užpilame 100 ml šalto vandens ir kol mes suplaksime su easy speed kondensuotą pieną, želatina išbrinks. Kondensuotą pieną atidarome su tupervarės skardinio atidarytuvu. Užpilame easy speed ir išplakame iki putų. Kondensuotą pieną suplakame iki standžių putų. Gaunasi beveik pilnas ąsotis ir dubenyje aš jau turiu įsipilusi uogienę ir viską su mentele šitas putas sudėsiu į dubenį. Ir viską išmaišome su šluotele. Štai kokia graži masė išėjo. O dabar reikia šią masę supilti želatiną. Pilkite po truputį, maišydami, kad želatina nesušoktų. Viską supilame į tupervarę žiedo formą, tačiau prieš tai būtinai patepkite žiedo formą aliejumi. Uždengiame dangtį. Ir dedame iš lietuvo 6 valandom, o iš vis geriausia per naktį. Nu, kol Dominika nemato, pažiūrėsiu, ką jinai pagamino. Atsidarom, o Jėzau, kaip gražiai. Išsiimsiu į lėkštę, skaidrę lėkštę. Siverčiam. Atsidarom viršutinę dalį. Eidžiam, kad oras išeitų. Va. Va, pažiūrėkit, kaip gražiai atrodo. Kaip kvepia. Manau, reikėtų paragauti, kol Dominika nemato. Benio, ką tu čia darai? Nieko. Skanaus. Skanaus, ja.